Nu ką, Domantas Šeškus žaidžia ko gero geriausią pirmąją rungtynių pusę šiame sezone. Gal net ir savo karjeroje, kuri Domantui Šeškui kol kas dar net ir neįpusėjo. Neabejoju tuo. Krepšininkas jaunas, vis dar priskiriamas prie perspektyviųjų kategorijos ir vadinamas tuo, kurio rezultatai dar ateityje. Patys geriausi ir patys pačiausi. Domantui 22 metai. Ir turint galvoje kokį šuolį, kokybinį šuolį jis padarė šiame sezone, kas ten žino. Galbūt kitas sezonas jau šiam prieniškiui bus ir dar rimtesnėje komandoje. Na, vėlgi, Domantas porą, galbūt 3 sezonus Prienų komandoje buvo antraplanis, galbūt net reikėtų sakyti trečio plano žaidėjas, tačiau šis sezonas jam yra kitoks ir Domantas gavo puikią progą pasireikšti ir tapo vienu iš komandos lyderių, vienu rezultatyviausių žaidėjų. 7 rezultatyvūs perdavimai, 7 atkovoti kamuoliai. Dabar dar buvo ir svečiams šiuose rungtynėse Šeškus. Jo reidas ir gražiai dabar Šeškus. Aukšta trajektorija, Tarvydas meta rankšluostį į žemę. Luisas Rudys prašo minutės pertraukėlę, šeimininkai. Žaisti nugarą į krepšį, čia Šeškus, gražiai praneria Domantas Šeškus ir pelno dar 2 taškus, na tiesiog įsisiautėjo Domantas. Pažinsiu, neteko man daug Šilutės mačų matyti nacionalinėje krepšinio lygoje ir tikrai patį Evaldą Šaulį tik epizodiškai. Ir kol kas čia netinka, nes daugiau ir nepelnys. Jis jau 5 kartus prasižengė ir baigė savo pasirodymą. Kalbu apie Žalgirio gerbėjus. O štai Domantas Šeškus parodo, kad ne tik tritaškius mėtyti moka. Rolandui Alyvui po 4 dienų 30 sukaks. Čia štai toks reidas ir pražanga prieš Domantą Šeškų. Tavo rankas. Dabar jau atsipalaidavę yra Pasvalio krepšininkai. Šeškus. Oi, bravo. Bravo Domantui Šeškui. Šiame ketvirtyje jis jau pelnė 7 taškus. Ir šiame ketvirtyje jis pelnė praktiškai pusę savo komandos taškų. Čia vos antros klaidos iš eilės nepadaro Prienų ekipa. Dabar Šeškus lenda po krepšiu iki galo. 2 taškai ir pražanga. Šiandien Domantas Šeškus tiesiog įspūdingas. Vieną pertraukėlę išnaudoja treneriai, Tadas Stankevičius jos paprašė, na ir tai yra suprantama, šiandien tiesiog visiškai aiškios rungtynės, o čia gražius taškus pelno Domantas Šeškus. Nežaidžia nugarai krepšį prieš Olanderį, atmeta kamuolį Šeškui. Domantas Šeškų gainiojasi dabar Razutis, o Prienų gynėjas sugeba su Sirena pataikyti 2 taškį. Ir tai dar vienas įrodymas to, kad šiandien niekas nebaigta ir kad Mažeikiai taip paprastai ginklų nesudės. Domantas Šeškus dabar jau pajautė žaidimą visose aikštelės taškuose. 29 dieną vyks Beko LKL žvaigždžių diena Vilniuje Siemens arenoje. Dabar Domantas Šeškus pelno taškus, jie yra įskaitomi ir dar užfiksuota pražanga. Linkevičius prašo Milkos užtvaros, 2 prieš 2 su juo, praranda kamuolį Dominykas Milka, čia pat Martynas Linkevičius gelbėja situaciją, paskutinė atakai skirto laiko sekundė ir Domantas Šeškus linksmina vietinę publiką toliau. Domantas Šeškus, Vidmantas Ragauskis, Martynas Linkevičius ir Dominykas Milka, Prienų komandos penkete. Domantas Šeškus, tolimi metimai ir toliau varo į neviltį Mažeikius. Lietuvos krepšinio lygos sezone 52-39. Ir Prienų atsakymas pataiko iš 3 taškų zonos Domantas Šeškus. Persvara. Šeškus iš toli, 3 taškai ir pražanga. Šeškus tiesiog on fire. Na ir štai taip, žaidžia šiandien jaunasis Domantas Šeškus ir priverčia Mantą Šernių prašyti minutinės pertraukėlės. Komandinės pražangas ir dabar turėtų stengtis gintis be taisyklių pažeidimo. Šeškus, 3 taškai ir pražanga. Štai taip, šiandieną rungtyniauja Prienų komandos Mažylis, 22 numeris pelno savo 15 tašką, pataiko 4 tritaškį, lygina rungtynių rezultatą ir dar gali išvesti komandą į priekį baudos metimu.
irgi žaidžia prieš paskutinės rungtynės ir reikia pastebėti, kad Mažeikių. Ingas perdavimas, Linkevičius kamuolį pagauna, Domantas Šeškus. Antrasis jo tritaškis iš eilės. Tačiau šį kartą amerikiečiai pataikyti nepavyksta, Domantas Šeškus stabteli. Prienai pralaimėjo pastarąsias 14 rungtynių, taigi labai ilga jų nesėkmių serija. Dabar Domantas Šeškus tolimų metimų pelno pirmosius svečių taškus. Aba 75 ir su baudų metimais daug labai problemų turi šį komandą. Čia, na tiesiog, kaip galima leisti mažiausiam rungtynių krepšininkui paprasčiausiai išmesti iš toli, pačiam atkovoti kamuolį, pataisyti metimą, nieko nėra po krepšių, niekas nieko neatitveria. Ketvirtąjį kartą šiandieną Dominikas Milka, Sidnėjus Andersas nesužaidžia gerai, o čia puikiai atmestas kamuolys Martynui Linkevičiui, kuris pataiko iš 3 taškų zonos. Tadas Stankevičius taip papurtė galvą. Kuris, žinoma, turi pasisaugoti. Vien dėl tos priežasties turėtų pasisaugoti ir neprisirinkti pražangų pernelyg greitai. Dabar kaip tik jam perdavimas po krepšiu. 2 taškai, 21-17. Praranda kamuolį dar Utenos Juventuso komanda. Prienų komanda. Reikia laiko, nemažai žaidėjų dar visiškai nesenai papildė komandą. Yra vienas papildymas ir Pasvalio Pieno Žvaigždžių ekipai. Tikslumas Mažeikių tritaškių pataikymas kiek suprastėjo, 6 iš 13, na būtų 6 iš 12, jeigu ne tas metimas iš savo aikštės pusės, likus 18 sekundžių. Ir su šiais krepšininkais pavykdavo įveikti Lietuvos krepšinio lygoje ir aukščiau turnyrinėje lentelėje. Jei Žalgiris žais taip, tai tikrai nepasikeis. Šeškus po krepšius, Ragauskiui dar 2 taškai. Puidetas ir perimtas kamuolys. Domantas Šeškus kartu su Dominiku Milka jį perima. Čia labai geras perdavimas Kajui Jokmanui ir... Žiūrint ir į abi komandas, Šeškus perima kamuolį, greitas, judrus, nediduko žaidėjas ir jo greita ataka, taškai iš po krepšio. Tavo rankas. Dabar jau atsipalaidavę yra Pasvalio krepšininkai. Šeškus. Oi, bravo Domantui Šeškui. Šiame ketvirtyje jis jau pelnė 7 taškus. Ir šiame ketvirtyje jis pelnė praktiškai pusę savo komandos taškų. 0 taškų Simo Serapino sąskaitoje. Perima kamuolį Domantas Šeškus, suvaldo jį. Na čia turbūt paaiškėjo visiems mums, kodėl Raudla yra laikomas ant suolo. Pukas nenuaidėjo, kaip ten bebūtų, Paulius Ivanauskas prisijungė prie klubo žaidėjų nepataikančių iš po krepšio. Domantas Šeškus ir... Į atostogas, trumpas atostogas Neptūno komanda. Dar kartą priminsiu, kelias dienas, 2-3 ilsėsi. Dimša, 2 prieš 2 su Jevtoku. Domantas Šeškus gerai skaito žalgiriečio perdavimą, perima kamuolį. Vėl priekyje tokiu atstumu, kurio neįmanoma panaikinti per vieną ataką. Ir čia Domanto Šeškaus blokas Žygimantui Skučiui. Skučias kamuolys prarandamas, visgi pavyksta išsaugoti, tačiau atakai laiko nebedaug. Čia Pučia Viskantą, ne kas kitas, o Domantas Šeškus. Aštuoniasdešimt 67, Ragauskis iš toli netaikliai. Ir Šeškus atkovoja kamuolį. Ir Šeškus 2 taškus su pražanga pelno. Bet sakyčiau, kad tikrai smagiai dabar palaiko savo komandą